Ailandas. Stabdo ataką, Kornijenka atsidūręs prieš Garį Toltoną, žaidžia labai greitai, kol Vaidas Čepukaitis nebuvo spėjęs ateiti į gynybą Toltonui. Būdinamas panevėžiečių pasirodymas šiose rungtynėse Utenoje ir uteniškai vis garsiau kvėpuojančius jaučia svečius, tačiau tritaškių atsako ir Kornijenka. Ailandas 10 sekundžių iki atakos pabaigos, vėlgi visiškai laisvas atakuoja Maksimas Kornijenka ir šiandien Juvės pabuklai atakuojantys iš toli kontroliuoja situaciją po pirmojo kėlinio. Šeimininkai turėjo 9 taškų pranašumą, jis kiek ūktelėjo. Dėjimas su pražanga Maksimas Kornijenka. Net nenutolti nuo Larono Dendžio. Aukštikalnis atiduotas kamuolys Kšištofui, gautas blokas. Gynyba prieš Adą Juškevičių, 5 sekundės iki atakos pabaigos. Juškevičius, koks jo geras perdavimas Kšištofui Labrinovičiui, tiesa. Toltonas, jo nesėkmingas perdavimas Žaniui Peineriui, suardyti komandiniai ryšiai dar sykį. Flaversas, kokį perdavimą jam iškiša Maksimas Kornijenka, gali pasidalinti šiais dviem taškais. Kornijenka atsako tritaškį ir ukrainietis. Bloškimas šiek tiek atgal, Lietkabelio klubas, kuris turi ir dabar gintis. Kornijenka prie Žanį Peinerį per anksti. Pašoko Žanis Peineris, tai kainuoja 2 taškus. O šitas atsidurs LKL Instagrame.